Prasidėjo mūsų ketvirtoji stovyklos diena. Visos dienos iki šiandienos buvo ganėtinai intensyvios, kadangi turėjome po dvi treniruotes. Aišku, mūsų fizinio rengimo treneris yra parengęs visą fizinio pasiruošimo planą iki rungtynių, tai toks ir buvo planas, kad pirmas dienas duoti daugiau krūvio. Ir jau likus dviem dienom iki rungtynių jau šiek tiek mažinti. Kadangi esam kartu jau ilgai žaidžiam kartu ir esam pažįstamos, ir klubuose susitinkam, ir A-lygui kartu žaidžia žaidėjas, ta atmosfera tikrai yra labai gera. Jau kelius metus pastebiu, kad mūsų komanda, kad ir šiek tiek rotuojasi žaidėjas, bet labai artima yra. Nėra jokių pykčių, tai tom tikrai galima pasidžiaugti. Gerai, prieš paskutinę treniruotę, reiškia mūsų planų biškiko kolega, vidinę pasirengimą treneriai, bet nieko baisaus, pradėsim kamuolį išnešimą iš vartų, standartų dar kelis, kur nedarėm, ir pusių keitimas, reiškia mes, kaip ir matėm, šiandien parodysim su Italijom, reiškia jos labai drąsiai žaidžia, palieka daug laisvų zonų. Su vartininku dirbs vartininkas 45 minutės ir dirbs distribution. Realiai parodysiu tik vieną pratimą, šitą techninį apšilimą, smūgiavimą padarysim mietui. Ir irgi labai labai paprastas. Pirmas variantas, aš įsimetu per išorinę pusę varžovo, tada aš truputį pasmūgiuosim ir pažaisim, pasifilmuosim, kaip reiksim. Kaip visada rinktiniai, nėra vien tik tai rutina, kad tai ne į susirinkimus valgai ir viskas klostosi taip, kaip turi būti. Ne, visada kažkuri žaidėja sugalvoja, kokį bokštą padaryti, ar tai treneriui, ar kitai žaidėjai. Tai šį kartą auka buvo mūsų fizinio rengimo treneris. Kartais reikia savo daiktus turėti arti šalia savęs, nes jeigu neprižiūrėsi savo daiktų, tai kartais jie gali kažkur prapulti. Ir ne visos bus nuoširdžios ir pasakys, kur jie. Tai čia kas? Aš tai galvoju ves. Išgėriau, ne? Ne. Ne tik mes esam rimtai nusiteikę, bet kartais reikia ir pajokauti, kad ta atmosfera būtent ir būtų truputį linksmesnė, kad labiau atsipalaiduotume ir taip toliau. Labai gerai, kad žaidžiame namuose ir iš tikrųjų Vilnius yra logistiškai labai patogi vieta, kadangi iš viešbučio mes važiuojame į treniruotę maksimumą apie 15 minučių, kas yra labai gerai. Neišnaudojam savo brangaus laiko tiesiog važiavimui, nes tikrai būna išvykoj, jeigu tu, tarkim, kaip pavyzdys, Rumunijoje buvom praeitą mėnesį, iki treniruotės stadiono važiavom valandą laiko, tai važiuoji valandą laiko pirmin ir valandą laiko atgal, 2 valandos yra tikrai brangios, kai realiai turime po 2 treniruotės į dieną, taip pat dienos metu turim ir turėti susirinkimus. Tai šiuo atveju labai viskas greitai ir sklandžiai vyksta, kadangi viską turime šalia. Tikrai labai miela ir gerai matyti, kad Greta jau mama tikrai yra pavyzdys visoms mums. Ir tas mažas žmogiukas visur primena, kad futbolas vis dėlto yra
svarbiausias dalykas iš nesvarbių, kaip vienas mano draugas man paaiškino apie futbolą, labai gerai. Norėtųsi ir pačiai galbūt, kad dabar nors atmama. Treniruotė buvo šiek tiek lengvesnio pobūdžio, negu turėjome iki šiol. Tai jau yra po biškį krūvio ir intensyvumo numetimas, kadangi turime būti fiziškai pasiruošusios žaisti prieš Italiją. Pasidarėme apšilimą lengvą su fizinio rengimo treneriu. Džiaugiuosi, nes matau, kad šiek tiek kyla mūsų lygis, šiek tiek vis geriau ir geriau sugebam žaisti prieš labai stiprius varžovus, kur anksčiau turbūt būtų visiškai beviltiška. O dabar atsirana ta viltis pabiškė. Tai labai smagu. Apšilimo su kamoliu, su pasavimu, tokie pasižaidimai ir gale, pasmugiavimai, kaip pasivaržymas tarp dviejų komandų, truputį emocijų sukelti. Viena komanda nori laimėti ir kita komanda nori laimėti ir prasideda kažkokie ginčai, kiek įmušė ar 5 ar 4, kas laimėjo. Tai tokie šiek tiek davė tokios daugiau emocijos, galbūt šiek tiek pykčio, bet tokio draugiško. Tai tokia visai linksma treniruotė, nebuvo intensyvi ganėtinai. Ant galo dar taip pat pažaidėm su standartais, ką planuojam daryti, kaip gintis, kaip pulti. Trumpa treniruotė ir ką keliavom ir sėtis į viešbutį. Pietuose atmosfera visada būna šiek tiek geresnė negu pusryčiuose, kadangi pusryčiai būna ankstyvi, tai kaip moteris esam, tai ne visada geros nuotaikos atsikeliam ar neišsimiegojusios. Ir tik duok kokį dalyką, prie ko prisikabinti, iškart jau gali pamatyti ir šiek tiek pykčio, tarkim buvo blyneliai lietiniai tokie. Ir visada būdavo su varškiai ir bananais, ir šį kartą buvo su sūriu ir kiaušiniais. Tai vienas žaidėjos, tai kas čia dabar, ten tokios nepatenkintos, jau tokios piktos, bet jau pietuose viskas tvarkingai, jau ir pasportavusios, išsijudinusios. Ir... Ką Greta šiandien pietukų valgo? Greta šiandien valgo ryžius su jautienos kešio troškinu. Ta nuotaika žymiai geresnė, jau tada prasideda juokai prie stalo, pabendravimas toks linksmesnis, tai pietuose atmosfera visada yra šiek tiek jau geresnė. Susidėstimas, tai va čia, tai galima. Taigi po pietų šiek tiek turėjom poilsio,
kas išėjo pasivaikščiot, kas ilsėjosi kambaruose. Ir turėjom susirinkimą jau tokį rimtesnį apie italės. Gerai, tai šitą pradėsim dar kartą, pažiūrėsim, kaip tie italai atakuoja ir būtų gerai, kad klausimų būtų. Tai gerai, kad diskusija yra. Gali būti tokia situacija, kad va, ta pais va šičia, o tos dvi pais į kraštus. Čia dabar kaip su vienu polėjų ryškiu, bet galbūt, kad bus dvi jų ir bus ta po polėjais. Gynėjų linija turėtų būti ypatingai budri, kad čianais būtų kuo mažesnis atstumas. Daug iš tikrųjų pavojingų momentų kūrėsi po skersų perdavimų, kadangi kraštuose iš tikrųjų techniškos žaidėjos, kurios padaro labai kokybiškus skersus perdavimus. Kaip pamatot, čia jau, kai jau duos perdavimą, o jos kertavo ir vieną, ir kitą, ir nu, daug kertančių yra žmonių, reiškia gynybos liniją atšokom. Jeigu mes žaidžiame, mes biškį ją turbūt žemiau leidžiame, ne? Jeigu duos kažkur tai čia, tai dar nebus tiek daug bėdų, negu duos ilgą kamulį ir tada jim reiks bėgti labai daug. Čia įsivaizduokit, mūsų linija yra, jos atšokinėja. Ir tada matot, kaip jos juda. Čia juda, čia juda. Reiškia, jeigu permetė čia, atošia, va tas žmogus darys perdama čia, arba tas darys perdama, tada traminės saugai turite atsistuoti prieš jas. Suprantat, kad juom neleisti pasako padaryti. Pažiūrėkit, kaip bėga ir čia nais, na, zona iš vis neapsaugota, geriau pataikyk ir iš karto grėsmė vartam. Na, jeigu matot, kad jūsų va, tas artimiausia gynėja išeina, iškart siaurėja, kraštinė gynėja irgi nusileis šiek tiek žemiau. Neduok įsibėgėti. Tu bėgi su ja, bet tu neduok. Tu turi omenyje apie tą, kuri bėga. Taip, kuri jį bėginėja. Jo, čia nepavojinga. Apie tą tu turi omenyje, ne? Jo, taip. Tai va, tai viskas, jeigu nėra klausimų daugiau. Užkandžiai. Nu, Algytė laisvų metu, tai miega, paskaito knygos kokį puslapį ir užmiega. Algytė yra pedantė. Taip, jos stalčiuose namie turbūt yra pagal spalvą sudėtos kojinės ir maikės ir panašiai. Kai su Algytė gyvenau kažkada dviese, tai vos negrįžti iš lauko ar dar kažkur ten numetus striukę ant lovos, nueinu į tualetą ar dar kažką, jau grįžtų, jau pakabinta striukė. Jau sutvar, ne tik savo, bet ir tavo. Papliurp mėgstam. Jo, realiai mūsų visa rutina, tai ateinam po trefkės į kambarį ir tada šneko. Apie klubuose vykdomus reikalus visokius, kaip kas gyvena. Kaip rinktiniai sekasi. Nu, kažkaip, sakom, nebekalbėkim apie fulę, bet vis tiek nesigauna. Aš tai neleidžiu savo atsipalaiduoti nuo mamystės, tai skaitau, kaip užauginti žmogų. Tai jau šiandien treneris klausė, ar jau nori namo, tai jau sakau, jau atvažiavau ir jau realiai norėjau namo, nes labai pasilgo savo šeimos. Nu, bet ko nepadarysi dėl Lietuvos ir dėl Lietuvos futbolo. Dabar pas senelius savaitgalį, kol vatėtis žaidžia futbolą. O šiaip bus su tėčiu namuose ir lauks mamos. Praeitą kartą jie apsirgo ir adaptacija jai čia buvo labai sunki rinktiniai. Ar jai čia žmonės nepatiko, ar jai čia aplinka nepatiko, bet ar dar dantys dygo tuo pačiu metu, tai gal buvo dėl to sudėtinga. Ir jai gausi labai didelis stresas, jie apsirgo, tada tėtis turėjo atvažiuoti pasimti jos. Tai dabar tėtis nusprendė, kad nebereikėtų važiuoti jam, tai iš karto sako, palik namuose. Bet be vaiko irgi žiauriai sunku yra, nes tu pastovi galvoji, kaip ten jie. Ir ją namuose prižiūrint, tai ar senelė, ar tėtis, tai tada aš rašau vos ne kas 10 minučių, nu ką veikėt. Tai kaip sekasi, tai valgi, nevalgi, miegojo, nemiegojo. Nu, žodžiu, be vaiko irgi labai sunku. Nu, antras kelnys bus dabar labai jau čia įtemptas. 0-0, mečiau lemputiną pergalį. O tai yra italių vartininkė iš Paufkolinių kažkokia. Arba pas mus, jeigu žaistų Karolina Zabalotna, nu, tai irgi nelietuvė atrodo. Spėjom. Sakė, kad atėjo.
Čia kai aš, Lukai, tai nuperku yra, žinia, tokie obolių, žinai, tipo traškai čia džiavinti obaliai, o savo tai normaliu. Ir apgaudinėjau vaiką, bet dabar jau per didelį, jau sunku apgauti. Be bulių aš tai negaliu, o tai ką daryti? Yes, yes, yes. Kapitano. Šiauliai. Toliau sekė mūsų prasitempimai, valavimas, tai jau yra mūsų fizinio rengimo trenerio darbas mus paruošti rungtynėm, tai tiesiog, kad šiek tiek geriau jaustume. Ačiū Jums ir... Taip pat vakarais kartais dar turime tą komandiškumą palaikyti, tai būna treneriai sugalvoja tokį team buildingą. Tai šį kartą team buildingą vedė asistentė Kamilė. Tai tikrai neblogas toks žaidimas buvo, kur kelios komandos susiskirščiusios ir nieks negalėjo kalbėti. Mes turėjom žaisti kortų žaidimą durnių ir laimėtoje pereina prie kito stalo. Ir tas kiekvienas stalas turėjo skirtingas taisyklės, bet niekas negali naujam žmogui jų paaiškinti, kadangi negalim nieks kalbėti. Tai buvo taip įdomu, kaip mes tai sugebėsim padaryti, paaiškinti tas taisyklės. Tai kai kuriom beveik nereikėjo aiškinti, tiesiog parodai ir toliau žaidė, jeigu kažkas ne taip tiesiog keiti kortą ar dar kažką. Kitos nelabai susikalbėjo, bandė kažką, bet nelabai išėjo. Tai visa ko esmė po visų tų žaidimų, susikeitimų, tai visa ko esmė, kad labai yra svarbus bendravimas, nes jis labai daug ką reiškia ir mes tai galim daryti. Bendravimas nebūtinai yra žodžiais, tai yra ir veiksmais, parodymais, neverbalinis bendravimas, kas yra mums labai svarbu aikštį, nes ne visada girdėsi tu savo komandos narę, tarkim, jeigu žaidinė Lietuvoje su kažkokia geresniam reitingi esančia komanda, ten dažniausiai moterų futbolo populiarumas didesnis ir ten būna daug labai žiūrovų, virš 2000 ir kartais tu net negirdi nei savo komandos narių aikštį, nei trenerio, tai tas neverbalinis bendravimas, rodymas, kur duoti pasarą, kad už tavęs yra žmogus ir panašiai, tai yra labai svarbus. Ir taip pat akcentavo šiose rungtynėse, kad mums reikės ir to ir žodinio bendravimo, kadangi žaisim prieš Italiją, jos mūsų nesupras, tai labiau toks team buildingas su tema, kad bendravimas komandoje yra kertinis ir vienas svarbiausių dalykų, ką mes turime daryti. Taip ir praėjo mūsų ta paprasta dienelė moterų nacionalinėje rinktinėje, kas nuėjo jau anksti miegoti, kas dar pabendraus su savo šeimyną, artimaisiais, kas tiesiog išties kojas paskaitys knygą. Ir tiek, ruošimės rytojui. Miegas yra vienas svarbiausio atsistatymo dalykų. Tai ką, einam ilsėtis, einam miegoti ir iki rytojaus.